Tai mano vardas yra Liudas, esu didžėjus prodiuseris žinomas kaip Roadiears ir šią vasarą grosiu Audroje. Roadiears kelionė užgimė tada, kai mirė Saint Stereo, nes pirmas mano pseudonimas buvo toks, po kurio pradėjau groti nuo labai mažų dienų ir persikraustęs į Vilnių vis labiau ir labiau kibau į muzikos kūrimą ir vis bandžiau tai daryti, bet tada supratau, jog stilistika, kurią grojau kaip Saint Stereo, yra visiškai priešinga tai, ką aš noriu kurti. Ir pamažėle vis vystėsi tas projektas, pradžiai Roadiears buvo 3 žmonės, bet iki tos dienos, kai išėjo vinilas, liko 1. Tai Roadiears buvo paskirtas tokiam eksperimentiniai, psichodeliniai, bet šokamai muzikai. Na, tas pokytis iš Saint Stereo į Roadiears man buvo natūralus, nes ir tas vardas reprezentavo kažkokį visiškai kitą žanrą ir siejasi su labiau tokia šviesiaja šokio muzikos pusė, su disco, new disco ir house'u. O atėjus į studiją gaudosi visiškai priešingai ir norėsiu kažkokio naujo vėjo, brėžti tokį aiškų brūkšnį, kad dabar bus kažkas naujo tiek pačiam, tiek publikai. Ir tiesiog taip atsirado Roadiears. Kūryba, manau, yra toks kaip ir esminis dalykas, norint puoselėti savo karjerą, nes tai visa kūryba tampa tavo vizitinė kortelė ir tokių kaip kelialapių kažkur toliau, nes kas daugiau, jeigu ne tavo paties muzika, tave reprezentuos, ypač tokiais laikais, kai didžėjumi dėl visų techninių pažangų gali tapti bet kas ir tai nebetampa kažkokiu raketų mokslu, nors jaučiant ritmą ir mylint muziką niekad tai nebuvo kažkas mega sudėtingo. Tiesiog norėjosi išsiskirti ir tiesiog parodyti savo kažkokią žinutę, kaip aš įsivaizduoju muziką, kas slypi mano galvoje ir kaip aš galiu išreikšti tai tiesiog skambinamas pianinu ir grodamas būgnais. Visą laiką mėgau, kaip pasakyti, melodingą šokių muziką ir niekada, man visą laiką norėjosi, kad ir koks atrodo arčiausiai techno tai yra dalykas, manasis variantas bus tikriausiai per daug melodingas ir man patinka tas muzikalumas, dainavimas ir visa ta energija, kuri tokia atrodo lyg tai yra gyva elektroninė muzika, nors iš tikrųjų nei vienas gyvas instrumentas negroja, tas rock'n'rollas be gitarų. Aš manau, kad žmonės atveda į mano vakarėlius irgi tą pati energiją ir noras šokti, nes mano vakarėliai, mano grojama muzika, bet kuriuo paros metu, ar tai būtų vakaras, ar naktis, ar rytas, ar pietus, jie pritaikyti pagal laiką ir vietą, bet tai vis tiek yra šokių muzika ir visą laiką pats puikiai, manau, atspindžiu prie pulto tą vaizdą, šokdamas dažniausiai ne į ritmą, bet atiduodamas visą save ir man patinka džiaugtis tą naktimi, diena ar, kaip minėjau, bet kuriuo paros metu su šokėjais, nes kiekvienas vakarėlis yra šventė, o džiaugtis, kaip pasakyti, nėra ribų ir tai neturi jokio rėmo laikui ar žanrui. Man tiesiog patinka džiaugtis tą akimirką ir atrodo, kad jau milijonas tų valandų tuoj bus atgrota, bet kas kartą ateini ir tu per naują užsidegi, lyg tai būtų tavo pirmas vakarėlis. Mano dalyvavimas pirmoje Audroje tikrai buvo sėkmingas. O antroje Audroje aš buvau jau kaip atlikėjas, pasirodžiau ketvirtadienį Žilinsko galerijos kiemelyje Laukas ir grojau irgi iki pergalės, berods sugrojau 10 paskutinių dainų, man atrodo. Jo, tai šiais metais aš grosiu Žilinsko galerijoje kartu su Okta ir man patikėta užduotis atidaryti šį stage'ą ir atidaryti ne bet kaip, o grįžti prie minėtų jau nužudytų Saint Stereo šaknų ir sugroti savo house'o disko įkvėptą setą. Tad galima tikėtis mano šviesiosios pusės ir gražios vakaro įžangos.